Dieve mano, ar ne tas pats, o dabar visą Gedimino prospektą užtvėrė, zuotą. Nuo ko nuo žmonių vėl okupavo, savi okupantai, perėsi nuo tautos. Ne, sakau, nu tiesiog užtvėrė. Baisu. Pasakys, kad 200 žmonių. Ne? Televizija pasakys 200 žmonių. Provokacijų valgymų. Žiūrėk, pas mane rajone 4 valandas pušė moterį, švietė, policija net važiavo. Matot, kiek policijos dabar yra. Užmušė. Užmušė. Thank you.